Trumpai, dažnai mane klausia, ką tu darai, apie ką tavo mokymai. Ir aš pasakysiu labai paprastai, nesudėtingai. Mano mokymai arba tai, ką aš darau, aš nekovoju su jūsų ar žmonių, iš vis mokinių, tie kas nežiūri, aš nekovoju su jūsų neadekvatumu, su jūsų nesėkme, aš nekovoju. Aš ne motivatorius, aš ne hu-hu-hu. Aš nekovoju prieš jūs, aš kartu su jumis kovoju prieš jūsų neadekvatumą, neturtą, nesamoningumą. Kartu su jumis prieš jūsų neadekvatumą. Štai ką turi daryti tikras treneris, tikras mentorius, ten koučeris, kas tik norite. Kovoti kartu su žmogumi prieš jo problemas.